Sveiki. Nemaniau, kad reiks šio video, kaip ir nemaniau, kad man reikės tokios knygos. Ir visą laiką galvojau, kad esu pakankamai stiprus ir pats savęs paprašyt galiu padaryti didžiulius darbus virš savo jėgų, bet iš tikrųjų gerai pagalvojus, kiek žmonių dirba savo darbus ir pasijūtė blogai, na, juos sustabdo iki, nežinau, atostogų ar kažkokių išeiginių, kai sako, viskas negaliu, sveikata sako, stop, nebedirbsiu. Dirbu tokį darbą, kur to negali padaryti. Yra koncertas, nu, gerai galiu numirti, bet ir tai turbūt iš laidojimo namų atvažiuosiu ir sugrosiu tą koncertą. Ir iš tikrųjų, šis video apie tai, kaip vos nenumiriau prieš pat koncertą, bet mintyse galvojau, kad vis tiek eisiu groti į koncertą tiesiai iš greitosios pagalbos automobilio. Tas taip ir buvo. Kaip viskas prasidėjo, nes iš tikrųjų nesu ten nei širdininkas ir su virškinimu kaip ir labai didelių problemų neturiu ir visa esmė buvo kažkas tai su tulžim. Ir kaip sako mano gydytoja, pasižiūrėjusi kraujo tyrimus, tai greičiausiai buvo didžiulė dehidratacija, nepajautimas, kad organizmas sako stop ir jisai pasakė stop. Praėjusią savaitę, penktadienį ryte, tiesiai po albumo, su Hanzanova albumo pristatymo 14 stotelės klube, aš nuėjau miegoti ir po 4 valandų iš ryto, bats, didžiulis skausmas po dešiniu šonkauliu ir galvo gerai, einu vandens atsigersiu, nes kažkas negerai darosi, gal pagerės. Iš gerus vandens negerėja, galvoju, na gerai, paimsiu telefoną, pasiskaitysiu Google'į, kas čia per skausmas, kad nes nepažįstu organų, tai biologiją prastai mokiausi. Ir beskaitant telefoną žiūriu, kad aš telefoną nebematau, nes mano skausmas didėja. Tai žmona sako, klausyk, ar pats nuvažiuos, ar greitai kviest. Sakau, na bent jau taksi iškvies baltą. Ir patekau į klinikas, kur geras 3 valandas dariau tyrimus iš venos, iš mano tualetinių reikalų. Buvo echoskopija padaryta, tai yra su kažkokiais lokatoriais pasižiūrėjo, kas ten pilve gyvena. Tai apie 9 valandą ryto, tas 3 valandas prabūjus tenai, pasakė, kad žinai, nieko nematom, bet tave stebėsim dar 6 valandas. Ir nuvedė ten, kur visus tos sužeistuosius, pašautus ir avarijose nukentėjusius atvežai į klinikas. Ir aš tenai už tokių žalaidėlių ant sofos turėjau tas 6 valandas pralauk dar vieno tyrimo, kad vėl man pasakytų, kad tau nieko nėra. Sužinojęs, kad man nieko nėra, aš skubiai lėkiau namo pasiimti elektrinę gitarą, savo gitaros procesorių, visus reikalingus priedus, rūbus. Nes jau vakare turėjau groti Šiaulių teatre, Jūratės Budriūnaitės jubiliejuje, kartu su Vadimo Kamrazerio mini grupe. Ir iš tikrųjų sakiau, Vadimai, nežinau, turbūt nebeatvažiuosiu, nes esu išsigandęs klinikose, nežinau, kas man darosi. Na, bet gavus tokį lapą, kur tau parašo, kad tau nieko nėra, galvoju, tai gerai, kad nieko nėra, tada aš važiuoju ir koncertuoju. Ir Šiauliuose iš tikrųjų viskas gerai vyko, koncertas pavyko ir jaučiausi gerai, bet jau supratau, kad man reik nevalgyti bet ko ir truputėlį dėl to išsigandęs aš jau valgiau vaisius ir geriau vandenį iki kitos dienos. Va ten kitą dieną įvyko blogiausias scenarijus, kai su Džordanos grupė nuvažiavom į Telšius ant Zakso kalno ir tenai turėjom groti miesto šventėje. Programoje, kiek atsimenu, buvo ZZ Top bendas, ZZ Top tributas Virgilijaus Juto ir tada Patruliai ir tada Džordanos grupė, kur jau mes turėjom išeiti apie 9 vakaro. Na, aišku, po soundcheck'o turi daug laiko ir mes pasivaikščiom po miestą, nusipirkau pačią didžiausią nesąmonę ir blogybę su šia liga ir nežinau, ar tai liga, ar tai blogybė, bet aš nežinau, kodėl aš taip sugalvojau, nusipirkau vištienos kulšelių. Ir jas suvalgiau prieš pat koncertą. Na, kaip ir visi normalūs žmonės. Pavargę, į pavakarę ir
po tų vištienos kulčelių galvoju, tai gerai, dar čia turiu truputėlį laiko, nueinu į savo, nueisiu į savo automobilį ir šiek tiek gal pasnausiu, pasižiūrėsiu per multimediją YouTube'ą ir man pasidarė aišku, kad man pareina tie patys skausmai, dėl kurių aš parą prieš važiavau į klinikas, bet jie pareina taip stipriai, kad aš vos spėjau pačiupti telefoną ir į Jordanos muzikantų messengerio chatą pasakyti, hebra, man žiauriai blogėja, nežinau, atbėgit kas nors. Ir įsikabinau rankomis į automobilio rankinas, pradėjo temti akise, nutirpo abidvi rankos, pradėjo tirpti ir kojos. Tik taip pajaučiau, kad nykščiai persilink ir mano rankos deformavosi iš skausmo. Ir tas skausmas negaliu nupasakot, koks jis buvo. Gal nenoriu lyginti su moterim, kurios patiria skausmą gimdydamas, bet tokio skausmo nesu turėjęs, nes man siuvo žaizdas, sakykime, gal su ne iki galo pradėjusiais veikti vaistais ir panašius dalykus, kaip fizinės traumas esu tikrai atkentėjęs ir tas skausmas pakeliamas. Bet tai, ką aš ten po dešiniu šonkauliu pradėjau jausti užvalgęs vištienos, tai buvo nebepakeliama ir aš nebežinau, kur dėtis ir ačiū Dievui atbėgo Jordanos back vokalistės Vaiva ir Kristina ir Vaiva puolė kviesti greitąją pagalbą. Kadangi ten miesto šventė ir vyksta vandens katerių varžybos, tai aišku, tą greitąją prisikviesti sunku, nes jie turi labai daug darbo. Vos girdžiu vieną ausim, kas ten vyksta per savo inkštimą ir stipriai sumerktas akis, nieko nebematau ir nieko negirdžiu. Tik tai skaičiuoju sekundės, kada praeis arba kada greičiau atvažiuos greitoj. Vėlgi tokia didžiulė nežinia, kas man darosi ir ar aš mirštu, nes man realiai pradėjo temti akise. Kiek atsimenu, net Kristinai pasakiau, kad blin, nenorėčiau aš čia šitoj mašinoj numirt. Gerai pagalvojus, taip gal bent jau scenoje būtų įdomiau numirt, esant muzikantu. Ir man praneša, kad greitoj jau atvažiuoja ir aš galiu lipti. Pagalvoju, jo, dabar jau susikaupsiu ir išlipsiu, bet bandydamas stotis suprantu, kad mano kojos tiek nutirpia, kad aš negaliu atsistoti ir negaliu eiti. Vis dar negaliu normaliai atsimerkti per skausmus. Visą tai aš turbūt irgi dėl to pasakoju, nes nemažai žmonių matė, kaip mane bandė nunešti iki greitosios automobilio, kad nemažai žmonių buvo aplink greitosios automobilį. Visi laukia, kas čia bus, gal čia miršta, gal muzikantas narkomanas, kas ten žino, gal alkoholio padaugino, gal perkaito saulėje, nors saulę aš labai mėgstu karšti. Ir greitosios pagalbos automobilėje man tik beduriant kažką į veną pradėjo beveik ir gerėt. Tai, kaip suprantu, pradėjo man tas priepuolis tulžės praeidinėti, suleido į mano šoną vadinamo vaisto nošpą, pasikalbėjau su paramedike, parodžiau tą lapą, kurį man klinikose parodė, kad ten nieko nėra. Paramedikė sako, taip, tau nieko nėra. Sako, ar galėsi eiti, ar važiuojam į ligoninę. Sakau, tai tik tai neveškit, nes aš jau kažkaip jau su ramentais ar su kažko turiu išeiti į sceną. Dar spėjau savo telefonu video nufilmuot į selfie maudę, kad prileido vaistų, po biškį gal gerėjo, šiaip parašau, kad neišvežtų, eisiu grot. Ir aišku, išėjus iš greitosios pagalbos automobilio, visa Jordanos grupės, visas kolektyvas personalas, va taip pastoja, sako, ką čia daro su tavim, kas čia vyksta, ką tu čia sugalvoji. Sakau, viskas gerai, kažkaip pangruosim. Tiesa, kolegos pastebi, kad mano veidas jau baltos spalvos. Po tiek ančių normalu, turbūt kraujas subėgo ten, kur jisai turėtų subėgti. Gavau šiokių tokių nurodymų iš kolegų, iš Martino boso gitaristo, kad sako, tu nejudėk. Martinas pas mus yra masažistas profesionalus ir jisai turbūt iš Jordanos grupės muzikantų yra arčiausiai muzikos, arčiausiai medicinos. Arčiausiai muzikos ir arčiausiai medicinos. Ir jisai sako, tu jau nejudėk, sako, o jeigu ten akmuo, sako, gal tau dar sujudės, gal tu ten iš jūs pradėsi mirti toj scenai. Jo, ir mes kažkaip sugebėjom įveikti tą koncertą. Jordanai buvo pasakyta, kad Giedrių išvežė į ligonę ir veržą su greitąja ir ten irgi kilo šiokia tokia panika. Jordano užlipusi sceną jau prasidėjus koncertui vis žvilgčio į mane, ar aš dar gyvas, vis pribėga pasižiūrėti ir gyvas. Jo, ir pajutau tokį
iš jos motinišką rūpestį vis tiek. Tai yra jos grupė, mes esam jos muzikantai, mes jį grojam, mes jį dirbam ir fainai tas abipusis supratimas, palaikymas, mes palaikom ją, jinai palaiko mus. Nu ir ką, ir sekančią savaitę vėl aš po tyrimus, tai kas turi refliuksą, žino, kaip šlikštų praryti tą žarną, bet rijau žarną, nustatė taip, kad refliuksas, išrašė dietą, vėlgi daug pokalbio su šeimos gydytoja ir jo, vis tik tai neveltui Jonas iš 14 stotelės man šitą knygą davė. Gerokai prieš atsitinkant šitai mano traumai ir aš Jonui išsiminiau, kad norėčiau cukrų sumažinti, norėčiau galbūt kavos negert, norėčiau miltinių patiekalų atsisakyti ir jisai sako, žiūrėk, aš tau knygą tokią duosiu. Nu, kažkurį laiką tą knygą pasivežiau automobilyje ir dabar jau eisiu aš ją skaityti. Ir eisiu gerti arbatą, kurią verdu specialiai gerint virškinimui, nes aš iš tikrųjų iki galo ir nežinau, kas man buvo. Dabar kaip atsukinėjau įvykius, tai dieną prieš tai atsitinkant, kai patekau į klinikas, iš tikrųjų nemažai dirbau ir mano gydytojai buvo žiauriai teisūs, kad buvo didžiulė dehidratacija, nes aš tą dieną tiesiog net neturėjau laiko nei valgyti, nei gert. O darbų buvo iki čia su Jonu 14 stotelės klube. Visą wall of sound, garso sienos sujungti, pratampyti laidus, susitatyti savo mikrofonus, viską išdėlioti. Na, sunku nupasakoti, tiesiog reikėtų tai pamatyti, bet tariau viską vienas, kad mano grupė būtų gražiai paruošta vakarui ir mes atliktume gražą albumo pristatymą. Na ir aišku, viskas atbulinė tvarka išsirinkt, susivinioti ir susidėti. Tai kai atgal atsuki juostelę, pagalvoju, aha, tai turbūt gal dėl to viskas čia taip ir paaštrėjo tą būtent naktį, kada man tai atsitiko. Ir gerai pagalvojus, nu, jo, su visa pagarba visiems, kas dirba ofisuose, taksi, Maximos kasose, nešioja dėžės dar kažką, nežinau, džiaugiuosi, kad galiu daryti tai, kas kitiems atrodo iš šono labai sunkus, neįmanomas ir fiziškai baisus darbas, važinėjimas naktim, krūva repeticijų, koncertai, bet aš džiaugiuosi tai galėdamas daryti tol, kol mano kūnas veža, kol vis dar nesam jokingi dedukai su elektrinėm gitarom scenoje ir iš tikrųjų viskas einu skaityti šios knygos, gert arbatos, kuri gerina virškinimą. Dėkoju visiems, kas buvote su manim lengvais ir sunkiais momentais. Ir nepamirškite gerti vandenį, laikyti šiek tiek geresnės dietos, negu jums atrodo, kad jūs maitinatės tuo metu. Ir svarbiausia, kad organizmas nepasakytų stop anksčiau, negu jūs suvoksite, kad reikia truputėlį prisižiūrėti ir palepinti save poilsiu. Iki kitų video.